tarp keturių sienų. Labai diena, gerbimi žinių radijo klausytojai ir žiūrovai. Būkite pasveikinti šį antradienį žinių radijo studijos ir laida apie nekilnojamą turtą tarp keturių sienų. Aš NT brokeris Mantas Mikočiūnas. Kviečiu šiandieną pasikalbėti apie tvarumą ir ekologiją statybų aikštelėje. Ir apie tai pasišnekėsim su EcoService tvarumo vadovu Linu Černiausku. Sveiki, Linai. Sveiki. Tai pirmiausia, kokia situacija yra su tvarumo statybų aikštelėje? Ar tai yra tas pats, kaip galima lygybės ženklą dėti tarp tvarumo ir ekologijos, ar nebūtinai? Na, tvarumas ir ekologija turėtų būti viename tikrai sakinyje ir draugauti vienu su kitu ir tuo pačiu su tvarka statybų aikštelėje, ar ne? Tai sakyčiau taip, kad statybų aikštelė tai yra viena iš grandžių šioj tvarumo kelioniai. Tai ten susidarančios atliekos, jos keliauja toliau, ar ne, į rūšiavimo įrenginius ir virsta antrinėm žaliavom. Jeigu tokie yra. Taip, teisingai. Tai va, nes tenka pastebėti, kad tikrai kartais, sakykime, tvarumas lieka toksai tik tai pagal raidę, kad pastatas pastatytas iš tvarių medžiagų, kaip pavyzdys. Taip. Bet jeigu statybų aikštelėje yra elementarus šiukšlynas, tai koks skirtumas, ar tai yra iš tvarių atliekų tas padarytas šiukšlynas, ar gal ir yra skirtumas, tai gal negalima sakyti, kad nėra visiškai skirtumo, bet vis tiek tai yra šiukšlynas. Ir vat, nu, man atrodo, kad ta tvarka ir ekologija yra ne tik tai apie tai, iš ko pastatytas namas, bet ir apie pačius procesus. Visiškai teisingai, tai visa tvarumo kelionė jau prasideda turbūt nuo gamintojų, ar ne, kurie tikrai daug investuoja ir stengiasi pagaminti draugiškus aplinkai produktus. Tuomet galvoja, kokia tai pakuotė turėtų būti, kad ta pakuotė būtų perdirbama kuo labiau, ar ne, iš tokių medžiagų. Toliau gamintojai importuotojai rūpinasi tų pakuočių sutvarkymu, tai savaime suprantama, kad kiekvienas vartotojas, ar tai būtų namų ūkis, ar įmonė, ar logistikos centras, ar statybvietės vystytojas turėtų toliau jau prisidėti prie tos tvarumo kelionės, kad tos visos atliekos, na sakykim, keliautų į antrinį panaudojimą. Tai kas nuo jo priklauso, tai visų pirma, kad nebūtų, kaip jūs sako, šiukšlynas, kad kiekviena atlieka turėtų, sakykim, savo vietą, ar ne, kad jos būtų, kiek įmanoma, išrūšiuotos jau atliekų susidarimo vietoje. Na, o toliau jau perima, kaip sakyt, visus kitus procesus atliekų tvarkytojai, atliekų vežėjai, kurie, na, išrūšiuoja toliau tas atliekas. Gerai, aš visą laiką šitoje vietoje dedu kablelį ir keliu klausimą, o kam tai kainuos? Nes idėja gera, vizija puiki, bet visa tai sudaro papildomus kaštus. Kas už tai mokės? Na, jeigu paklaustumėt, ar tvarumas kainuoja, ar ne, tai paprastai tai atsakymo nėra vienareikšmio, nes kalbant apie atliekų sutvarkymą plačiaja prasme, tai tvarumas gali ir kainuoti, ir gali atvirkščiai. Sakykim, statybos objekte yra tikrai pavyzdžių, kada vystytojas sutaupė net iki 2,5 karto nuo atliekų tvarkymo kainos tinkamai išsirūšiavęs atliekas. O kaip tai praktiškai atrodo tas taupimas? Tai vienas iš pavyzdžių. Kurio čia vietoj jau sumokėjo? Na, sakykim, jeigu moka už atliekų svorį ir žinom, kad blokai, plytos, nuolaužos įvairios ar ne jų ir nuopjovos jos daug sveria ir išsirūšiavęs jas į atskirą konteinerį, jis tiesiog kartais moka mažiau už tokių atliekų sutvarkymą, negu kad už bendrą, kaip mes sakom, miksą, ar ne? Jeigu į bendrą konteinerį. Taip, jeigu į bendrą. Tuomet išsirūšiavęs antrinė žaliavas, kaip kartono lakštus, įvairią plėvelę, kurie būna ten, sakykim, įpakuoti įvairūs gaminiai, jos taip pat turi vertę ir ten
yra irgi sutaupimai. Tai tikrai tą veiksmą padaręs, jisai įdeda daugiau pastangų, sakykim, ir dėmesio tam išrūšiavimui, bet jisai gali ir sutaupyti. Yra, nu, sakykim, kitose industrijose galbūt ir kitokių pavyzdžių, kada tas tvarumas gali ir kainuoti, nes tuo metu reikia priimti tam tikrus sprendimus, papildomus procesus ar ne, įtraukti mokymus darbuotojų ir panašiai, bet čia reiktų pažiūrėti, kad aš sumoku šiandien, bet turėsiu tvaresnę rydieną. Ar ne, nes tai, ką aš darau šiandien, kaip keičiu tuos procesus, tai atsilieps po 2, po 3, po 5 metų. Na ir grįžtant į statybos aikštelę, ar ne, apskritai tas atliekų toksai sutvarkymas, kada perdodama atliekų tvarkytojų tolimestėm išrūšiavimui, reiškia, mes neauginam savartynų, ar ne, ir mums jų tikimės ir nebereikės ateityje į juos investuoti, nes jie irgi kainuoja. Teoriniam lygmenyje visą tai skamba labai gražiai. Dažniausiai visos problemos kyla, kai visą tai reikia įgyvendinti praktiškai, dėl ko aš ir klausiu to klausimą, nes dažniausiai, kai žmogaus klausia apie tai, nieks neturi jokių pretenzijų ir visi tik tai palaiko, bet kai iškyla klausimas, o kas už tai mokės, tada nieks nenori už tai papildomai mokėti. Tai, bet turbūt, kad vizijoje, kaip mes šiandieną kalbam, ypatingai atliekų, sakykime, tvarkymo vizijoje, turbūt galima sudėlioti procesą taip, kad jisai papildomai nekainuotų, o galbūt netgi kaip tik atvirkščiai būtų pigesnis. Taip, ir čia labai svarbus planavimas ir, sakykime, jau naujo objekto projektavimo stadijoje, planavimo stadijoje jau reikėtų numatyti, kaip bus tvarkomos atliekos. Ir, sakykime, netgi konkrečiai numatyti, kiek konteinerių reikės, kur jie stovės, ir čia reikia jau diskutuoti kartu su atliekų tvarkytoju, jeigu nėra aišku, kaip tą daryti, kad gauti patarimų, kad galėtumėm tinkamai susiplanuoti, ar ne, nes tikrai yra atvejų, kada pradedama galvoti apie atliekų išvežimą tuo momentu, kada jau jo susidaro, taip. Ar ne, tai va tikrai kviečiame visą laiką užbėgti tam į priekį ir iš anksto susiplanuoti. Tai čia, kai kalbame apie atliekas susidarančias statybų metu, taip pat projektuojant pastatus reikia pagalvoti ir kaip vėliau gyventojai kur dės tas atliekas, ar ne, nes tikrai va yra pavyzdžių tokių, kada yra naujos statybos objektai, tokie, sakykim, mini daugiabučiai, kada tik pradėjus juose jau gyventi, iškyla klausimas, kokius konteinerius įrengti, na ir paaiškėja, kad vienas iš sprendimų galimai būtų požeminiai konteineriai, o jiems tiesiog nėra vietos, kur įrengti. Tai sakykim, reikėtų tokius dalykus iš anksto pasiplanuoti. O kodėl apskritai ne visur yra atliekų rūšiavimo konteineriai? Nes tenka matyti įvairių situacijų ir tiesiog vienose vietose yra, kitose vietose nėra. Tai nuo ko tai priklauso? Na tai nuo statybų vystytojo priklauso, nuo statytojo. Sakykim, įstatymas netgi pareigoja statytoją išsirūšiuoti tas pačias statybinės atlikas atliekų susidarymo vietoje arba objekte ar ne. Tai vėlgi, kiek kas susiplanuoja iš anksto ir kokios galimybės. Dažnai taip natūraliai gaunasi, kad išsirūšiuoja tos atliekos pagal statybos procesą, ar ne, nes, sakykim, statome mūrą, ar ne, tai bus labiau tos sunkios atliekos įvairios blokelių nuopjovos, ar ne. Vėliau atėjus apdailos darbams, tada jau atliekų pobūdis yra kitas, tai kartais taip natūraliai išsidėlioja tas išsirūšiavimas pagal statybos ciklą, bet kiekvienam cikle irgi tą reiktų pagalvoti, kaip su tom atliekom elgtis, nes tikrai jų įvairovė didelė. Ar kažkas prižiūri tos procesus, ar tai paliekama yra grinai statytojui? Na, mes bendraujam su statytojais ir jie patys rūpinasi, reiškia, šituo procesu, o mes tiesiog teikiam jiem pagalbą, konsultacijas, kaip tą procesą suvaldyti. Uh-huh.
O kaip yra su gyventojais? Vat man tenka matyti tam pačiam Vilniaus senamiestyje, kai kuriuose vietose tiesiog yra bendrai konteineriai, nėra rūšiavimo konteinerio. Kodėl ir nuo ko priklauso? Yra, jie nėra, nes čia jau toks kaip ir nebe statytojo reikalas. Pačių gyventojų, kaip mes jau kalbam apie pakuočių atliekų išrūšiavimą ar ne ir atskirimą nuo mišrių komunalinių atliekų, tai ta infrastruktūra, ji kas metai vis plečiasi, ar ne, ir statomi ir nauji konteineriai ir suteikiama galimybė žmonėms įsirūšiuoti. Taip, ir net ir turint tą išvystytą infrastruktūrą, mes irgi randame ir ten klaidų, nes mūsų įmonė rūšiuoja 70% visų pakuočių Lietuvoje susidarančių komunaliniam sraute, tai tikrai ten irgi klaidų randame. Tai galima sakyti, ten apie 40% net patenka netinkamų atliekų į pakuočių konteinerius. Tai va. Bet vat, pats tas, sakykime, nes vat, matosi kai kur sąmoningai net pridėjo, ten vat, ne paslaptis. Kaštonų gatvė, Šermukšnių gatvė, ten senos statybos, senamestiniai namai, kuriuose stovi po šešis iš eilės išreikiuotus vienodus bendrų atliekų konteinerius. Nėra nei stiklui, nei popieriui, nei plastikui, nei tų. Nuo ko tai priklauso? Galbūt negalima kai kuriuose vietose, o galbūt dar ne tik tai ateityvi? Na, tikslas yra turėti visiems galimybės išsirūšiuoti tas atliekas, tai vėlgi turbūt čia susijęs su tos pačios infrastruktūros plėtra ir kaip sakiau, kas metai ji tobulėja ir vystoma. Supratau. Kur nukeliauja surinktos šiukšlės, sakykime, tiek rūšiuotos, tiek nerūšiuotos. Esu girdėjęs, kad tai kam čia rūšiuot, vis tiek viskas paskui suverčiama į vieną ir ten vis tiek paskui jie atsirinkinėja. Yra tame tiesos? Tokį mitą mes dažnai girdime tų pačių gyventojų tose atliekose, kuomet sako, aš išrūšiavau pakuotės, bet atvažiavo viena mašina ir suvertė mišas komunalinės pakuotės ir dar stiklą, reiškia, tas mano darbas bergžės. Tai iš tikrųjų ne, nes tuo atveju tai atvažiuoja trijų sekcijų mašina ir tos atliekos ten nesusimaišo. Kalbant apie statybinės atliekas, tai jos nekeliauja į savartyną, atkeliauja į mūsų modernius rūšiavimo įrenginius. Tai yra pusiau automatinė linija. Ten tikrai dirba ir žmonės, ir mechanizmai. Tai yra tokia kaip kombinacija. Šita linija yra pastatyta pagal Skandinavijos, Baltijos, Jungtinės karalystės tokia kaip praktika, bet adaptuota pagal mūsų rinką, ar ne? Nu, taip dauguma tokių statybinių rūšiavimo linijų veikia kaip pusiau automatinės. Na ir ten išskirstomos atlikos į 13 skirtingų kategorijų. Na ir smagu pasidžiaugti, kad net 80% iš to viso srauto tampa kaip antrinė žaliava naujiem gaminiam. Tai sakykime. 80. Taip, na ir tada jau ten maža dalis jau nukeliauja į degyklas energijos atgavimui. Tai yra kūrui, kaip kūra šilumai ir elektrai gaminti. Taip, pavyzdžiui, kokios tos antrinės žaliavos gaunamos po tų procesų, ar ne, tai iš statybinės medienos atrūšiuotos gaminame medžio skiedrą ir kuri toliau pagal kategoriją kokybės pakliūna arba baldų gamintojam, naujam gaminiam gaminti, arba biokūrui. Inertinės medžiagos, kaip betonas, žvyras, skalda, tampa toliau kaip žaliava kelių tiesimui, šaligatvių statybai, aikštelių įrengimui, ar ne, metalas, plastikas, stiklas ar popierius atskirai rūšiuojami ir pakliūna pas perdirbėjus, kurie toliau gamina naujus gaminius iš jų. Ar tai nėra brangesnis procesas, negu tiesiog naujo pagaminti? Ne, tai nėra ir mes taupom išteklius.
tas labai svarbu, nes aš manau, kad nu, tas idėja, viskas yra gerai, bet kartais vien tik idėjos neužtenka. Iš idėja, vardan idėjos važiuoja dažniausiai ribotą laiką, paskui tiesiog įsijungia matematiką. Ir, ir jeigu gamintojas mato, kad jam ten perdirbinėti ar iš perdirbtų medžiagų gaminti kažką yra tiesiog brangiau, galbūt ir tvariau, bet brangiau, tai yra tikimybė, kad mes pamesim jo entuziazmą pakeliui. Taip, bet dauguma gamintojų daro kaip ir kombinaciją, sakykime, ir gamina ir iš pirminės žaliavos ir kartu deda ir antrinės, kaip tam tikrą dalį. Uh-huh. Taip, tai visi skaičiuoja ir tą ekonominę pusę, bet tai tikrai veikia, nes tos antrinės žaliavos gali būti puikiai perdirbamos į kitus gaminius, tai tiesiog gal panaudojimo procentas skiriasi skirtingose technologijose ir gaminiuose. Gerai, Linai, papasakokit, kaip visa tai atrodys po 10 metų. Gal mes galėsim pro duris paduoti ar įdėti kažkur tai šiukšlių maišą ir šildymo sąskaita sumažės 10%. Aš labai viliuosi, kad po 10 metų mes nebevešim jau visiškai atliekų į savartynus, ar ne, kad mes... Mes tai čia jūs, ekoservisas. Aš kalbu kaip visuomenė. Supratau. Visuomenė, tiek statytojai, tiek visi kiti, aš kalbu jau bendrai. Mhm. Ir pats kaip vartotojas, ar ne, kad atliekas tvarkys atliekų tvarkytojai, kurie maksimaliai ištrauks iš tų atliekų antrinės žaliavas ir kurios gali būti perdirbamos. Mhm. Toks mano tikrai būtų lūkestis. Supratau, bet ar yra tikimybė, kad ateityje mes atliekas galėsim kažkaip tai monetizuoti? Kad už atliekas galėtumėm kažkaip tai, sakykime, nežinau, jas panaudoti, bet kaip ir minėjo, ten tų 20%, kurių nepavyksta perdirbti, jos panaudojamos yra degyklose, elektrai gaminti, taip, šildymai. Tai galbūt taip aš galėčiau, sakau, kompensuoti savo, pavyzdžiui, būsto šildymą. Jeigu kalbant bendrai, tai ir dabar atliekos yra monetizuojamos, ar ne, nes jos turi vertę, tai visų pirma reikia jas tinkamai išsirūšiuoti, tada jos tą vertę įgyja. Kiek tai nueisi, kiek atskirų... Bet jūs galit padėti tinkamai išsirūšiuoti. Taip, žinoma, taip. Taip, tai mes ir tuo tikslu ir dirbame. Na, o kiek tai nueis iki atskirų namų ūkių, tai parodys laikas. Kaip mes evoliucionuojam šitoj srity jūsų akim? Ar labai esam užstrigę, ar pakankamai greitai įrėmės į priekį? Aš manau, kad įrėmės į priekį, to greičio norėtųsi gal didesnio. Bet nuo ko tai priklauso? Žmonių sąmoningumo? Aš manau, kad taip. Aš manau, kad taip ir dažnai pagalvoja žmogus, kas man iš to labiau pagalvoja iš tos finansinės pusės. Va, aš neveltai siūlau už šildymą. Taip, taip. Pagalvoja iš finansinės pusės, bet reikėtų pagalvoti ir iš tos globalios pusės, ar ne, dėl ko mes tai darome apskritai, ar ne, kad mažinti CO2 išmetimą, kad būtų sunaudojama mažiau tų pačių gamtinių išteklių. Tai kalbant apie tokias industrijas kaip gamybinės įmonės, prekybinės, logistikos centrai, tai jie turi ir tą ekonominį efektą per tą monetizavimą, kaip jūs sakot, tai, kaip sakyt, tas ir dabar jau veikia. Ta linkme, žodžiu. Taip. Gerai, ačiū Linai, pas mus šiandieną studijoje buvo Linas Černiauskas, ekoservis tvarumo vadovas. Ačiū už laiką ir už pasidalintas įžvalgas. Ačiū už kvietimą. O aš Mantas Mikočiūnas ir laida Tarp keturių sienų. Šiandieną atsisveikina ir likit sveiki, susigirdėsim kitą antradienį. Viso geriausio. Tarp keturių sienų.